Sugrįžusių Lietuvos emigrantų vaikai prieš rugsėjo 1-ąją priversti ne tik prisiminti gimtąją kalbą. Dėl savo mokslo lygio ir prastų lietuvių kalbos žinių dažnas jaunuolis privalės eiti į žemesnę klasę. Švietimo ir mokslo ministerijos duomenimis daugiausia mokyklinio amžiaus vaikų ir jaunuolių sugrįžta iš Didžiosios Britanijos, Airijos, Ispanijos, Norvegijos. Vilniaus miesto savivaldybė svarsto galimybę troleibusuose ir autobusuose įrengti stebėjimo kameras. Esą tai galėtų būti puikiai prevencinė priemonė ir būdas greičiau pagauti vadinamosius zuikius. Tikimasi, jo kameros padės sugauti ir ilgapirščius, kurių viešajame transporte dažnai pasitaiko. Nors po praeitą savaitę praūžusios vėtros daugumą jos padarinių pašalinti, vis dar lieka pavienių sodybų, kuriuose nėra elektros. Kada tiksliai bus atnaujintas elektros tiekimas, kol kas neaišku. Žmonės vis dar skundžiasi ir draudimo bendrovių aplaidumu registruojant bei atlyginant žalą. Tarptautinė oro transporto asociacija praneša, jog šių metų birželį, lyginant su pernai metais, matomas aiškus kelionių bilietų pirkimo šuolis. Esą beveik 17% padaugėjo brangius lėktuvo bilietus perkančių asmenų. 9,5% išaugo ir perkančiųjų ekonominės klasės vietas skaičius. Jungtinių Amerikos valstijų leidžiamame žurnale tarp geriausių gyventi valstybių Lietuva užima 34 vietą. Taip aplenkdama Latviją, Baltarusiją ir Rusiją, tačiau atsilikdama nuo Lenkijos ir Estijos. Valstybės gerovės lygis buvo vertinamas pagal švietimo ir sveikatos apsaugos būklę, gyvenimo kokybę, ekonominį konkurencingumą ir politinę aplinką.